Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Sveiki žvejai, sveikinuosi jūs iš tokios improvizuotos studijos. Atėjo pavasaris, šyla orai ir visi pradeda po truputėlį galvoti apie išvykas, kas į kaimus, kas į savo sodybas, kas į sodus. Nu, o mano mintis pradėjo suktis apie keliones. Pradedu dviejų laidų tokį ciklą, gal čia per skambu pasakyti, dvi laidelės bus apie žvejybinės keliones. Kaip žinia, mes padedam organizuoti žvejybinės keliones, tai daugiau laiko leisdavau Suomijoje ir visos tos kelionės prasidėdavo nuo gegužės mėnesio dažniausiai. Nu, šį kartą labai būna smalsu praplėsti tą žvejybinį laikotarpį ir jau būna po žiemos. Dažniausiai visada ta ilga žiema atrodo, visada tas ilgai trunka bjaurus periodas orų. Norisi jau imti tą spiningą ir gaudyti plėšrūnus. Ir tokio pasitaikė situacija, kad galvoju, kur čia pradėti tą savo žuklės sezoną. Ir pasiūlė man draugas vykti į Švediją, prie Stokholmo, į Malarin ežerą. Trečia pagal dydį Švedijoje gaudyti plėšrūnų. Na, aš savaime suprantama pasidomėjau, kaip tenais dabar, kad draudimų nėra. Sako, kaip čia nerštas tų starkių, kaip čia nerštas tų lydekų. Tai pasirodo, čia viskas vėliau yra ir kokį mėnesių. Ir jeigu ir yra draudimai aplinkiniuose ežeruose, tai jie prasideda nuo vėlesnio laikotarpio, negu mes esame šiuo metu Švedijoje. O tuo labiau šitame žiūrė apskritai draudimų nėra. Švedija tikrai saugo savo tą gamtą, myli ir kiekvienas savo ežeras ar ežerų grupė turi savo taisyklės. Šitam ežere irgi yra šiokios tokios taisyklės, bet jis ant tiek yra didelis, ribojasi ten su jūra praktiškai, kad nėra čia tokių ribojimų, kiekvienas savo pagal savo moralinę, kaip sakoma, per daug turim neršto ribojimų, jokių nėra. Tai to labiau, kad ir jis prasideda vėliau, tai ramia sąžinė vykome į šią išvyką kombinuotai. Yra galimybė čia atvykti pažvejoti skrydžio būdu, kaip ir mes skridome Vilnius Stokholmas, labai patogu. Kitas keliavimo būdas yra keltis keltu, važiuoti į Ventspilį, ten 11.30 keltas, 23.30 keltas, persikėlį 7.30 jau būni Ninės Hamenas ir iš ten 90 km pavažiuoti iki jau buvimo vietos, iki čia, šito namuko, kur yra mano studija, už lango lietus, dėl to labai puiku šiandieną praleisti gražiam namukėje Švedijoje ir papasakoti, kaip viskas vyko šioje mano išvykoje, nuo ko viskas prasidėjo. Tai kaip ir kiekvienais metais, viskas prasideda nuo įrankių ir masalų komplektacijos. Nupūstos buvo dulkės, išvaikytos pelės, iškrutyti krepšiai ir pradėta žiūrinėti, ko trūksta. Na, kaip visada, sąrašas ilgiausias, atrodo, kad jis nesibaigiantis. Jis 48 punktų nutrūko, bet čia tikrai iki 60 maždaug patemsiu. Ir galvoju, kiekvienais metais žmogus tą sąrašą daraisi ir jis kuo toliau, tuo tik tais ilgėjo, turėtų trumpėti. Šitos paslapties aš niekaip neįminiau, jeigu kas įminėte šitą paslapį, pasidalinkite, kaip čia galima kuo toliau, tuo mažiau tų daiktų turėti. Tai kaip visada masalai, aksesuarai ir pagrindiniai įrankiai, tai spiningai. Tai šiais metais taip jau kruopščiau
ruošiausi šitam sezonui, žinodamas, kas manęs laukia, tai čia ne vien tik šitai išvykai. Ką reikia turėti bent jau pradžiai ir ką rekomenduočiau turėti, tai bent jau 3 spiningus. Tai pirmas spiningas, šiais metais aš pabandysiu, visada kalbėjau, kad reikia ilgo spiningo, man reikia 2,55, kad būtų bent jau 2,45, 55, iki 2,70. Tai aš tokį vieną spiningą 2,70 tikrai čiupau. Nu, šitos serijos V10, tai bus nuo 8 iki 36 gramų šių metų naujiena. Čia yra aukščiausios klasės vestino įrankis. Nuo 8. Ir kitas bus įrankis, jeigu aš dabar neklystu, nuo 8 iki 36, tai 2 metrai 25 centimetrai, tai toks vidutinis ilgis, ir senas mano mėgstamas, tai 2,18. Tai va tokie 2-3 mano spiningai bus pagrindiniai. Tada dar norėčiau atkreipti dėmesį ir į Tailwall, galima atkreipti, matau, va visai gera serija yra Crimson. Ir geras ilgis, 85, nu tai 2-4 kažkiek, gramatūra irgi faina, tinkanti, iki 28 gramų, nu tai toksai, iki 14, matom, iki 12-14 centimetrų gumom mėtyti, ir lydekomis tinka, ir starkiam džigauti, nu toks universalus. Tai labai man prilipo, aš turėjau, gailą man jį, praeitą visą sezoną, nu gaučiau visą, nu ne visą, nes jį sulaužė, netyčia žmogus užlipo. Ne žvybos metu, bet užlipo. Nu būna, viską nutinka. Tada dar aš pastebėjau, labai geras būtų pasirinkimas. Šitą tai tikrai turiu. Visą sezoną jisai man tarnavo kaip lydekom gaudyti iki 45 gramų. Aš jį naudau tokį, na, didesnėm gumom, iki 18-20 centimetrų su 14-10 gramų galvakabliais. Labai va pats tas man buvo šitas toks galingesnis įrankis, tiek starkiui, tiek lydekai, kas jau va, norėsite turėti. Tai va tokį vieną vidutinės klasės, kitą galingesnį, na, o liaunesnis tai ešeriam, mažesnėm gumom. Tai galite rinktis ir čia savo nuožiūrą, yra va, labai gera serija Vestino V4, ką aš tikrai irgi visiems rekomenduoju, nes labai gera kainos, kokybės santykis geras. Ir yra įvairiausių jų, nuo, kaip ir minėjau, liaunesnio, pavyzdžiui, 5,15, man atrodo, va. Yra, jo, va, 5,15, tai toksai galima ir ešeriuką pagaudyti, ir starkiuką. Padžigauti nuo dugno su lengvesnėm galvom. Labai puikus įrankis. Nu, yra šiek tiek galingesnis. 7,21, jau čia galima ir life scope'o gaudyti. Ir tą didesnę pakilusią žuvį. Ir rimčiau užmoti iškirsti. Yra, aišku, galima dar ir liaunesnį imti. 5,15 ne liaunesnį, bet ilgesnį. 2,4,3. Aš tai naudočiau va šitą ilgą. Gražus pravedimas gaudant lydekas. Lietuvių pravedimų, tada vibruoja jo viršūnė. Lydekai tokio griežto pakirtimo nereikia, kaip starkis minkštesnis, bet jis labai gerai užkuria masalą. Na ir galima dar imti galingesnį, 12,38. O, va čia tai galima užžiepti ir rimtiem starkiam, ir rimtom lydekom. Na, jeigu taip prisiknystiau, jeigu prie tos V4 serijos, tai galėtų būti šiek tiek gal ilgesnis, jeigu jau pagal mano reikalavimą, nesakau. Šiais metais sustartuosiu su 2,70 ilgio įrankiu. Dėl ko toks ilgas, galite paklausti, iš katerio žvejojate? Kokio velnio, čia ne nukranto mėtymui skirtą įrankį tu čia renkiesi? Žiūrėkit, gaudant poroje, tarkim, ir kai tu stovi ir gaudai life scope'u, čia grinai skirtas yra gaudant life scope'u Garmino Panoptikso sistema. Nes
Kai tu atsistojai žvejoji, tai taip, tu pasiėmęs, darai pravedimą, gali prisitaikyti, pasilenkti, pasisukti, tavo dvi rankos laisvos ten, taip toliau. Ir tu turi erdvės ir pakirtimui, ir pasisukimui, ir šuoliui, ir ten nerimui. Pas mus vienas ir iškritęs net buvo taip iš katerio. Tai užtenka ir 2.20, 2.18, 2.25, va. O ilgas įrankis reikalingas tam, kuris sėdi prie vairo, kai tu darai pravedimą, tau reikia retsikiais paleisti dar plius, pasireguliuoti. Tai ir kai vedamas, nu bet čia gali elektrą pasireguliuoti, kiti su pedalu ten reguliuojasi, nu tarkim, dzin, tas reguliavimasis. Bet tu pravedinėji masalą ir kai geras pravedimas, tai aš užbaiginėju su įrankiu, apžaidinėju, o ne su sukdamas ryte. Tai kai gražiai apžaidi tą žuvį, tu pakeli ir gali dažnai tai būna. Aišku, kartais jau kai tu prasikali, tu pasidarai taip, kad tavo va taip būtų patogu pakankamai kirs, bet jeigu iš toliau užmeti ir darai tą pravedimą, tau neužtenka jau jėgos kirtimui. Ir pravedimui gražiam, ir jėgos kirtimui. Jeigu geri starkiai, tai tiesiog nepakertama. Jeigu pasimsi pagalį, su kuriuo gali užmušti ką nors, tokį lazdą gausis, atsiprašant, kakalaiko nepravedimas. Nes įrankis ir tokiu būdu gaudant daro didelį įtaką masalo veikimui, viliojimui. Krikštas, mano meškiriai. Kažkoks apsidaudžias. Su siūlais kažkas jį užsiuvęs yra. Va, žiūrėkit, kaip švedai myli žuvis. Užlopė pagautą kažkas ir paleido. Kriktas mano meškerės. Eikit, viskas. 2.70, valgi pati geriausia, biškį kirsiliau ir įkirtau, kaip turi būti. Pasitvirtino mano čia pasirinkimas. Ir destino oranžinis. Dar kartą kartoju, kad gaudant didelius sarkius, labai svarbu pravedimas ir pakirtimas. O koks ten masalas, tai jau čia antraeiliai reikalai. Ar vienokios firmos, ar kitokios firmos. Kaip kam patinka, tas taip gaudo, kas ko gaudo, tas ir pagauna. Būna kibesnės spalvos, kibesnės formos, tačiau yra detalės. Aš gaudau su vesnimu, kiti gaudo su kitos firmos masalais. Vieni daugiau pagauna, kiti mažiau pagauna, visai būna. Tai va, bet jau pakirtimas ir pravedimas, tai čia šito nenusipirksi. Čia reikia išmokti. Žiūrėk, aklai paimsiu. Ola! Turiu. Sakiau, aklai paims. Kažko man nepatinka jo judesiai ilgi. O, geras. Žiūrėk. Ilgiukai. Bet vos į lupytę. Tu man nepadėsi, ne? Kai su čia taip... O, gera, meškerytė. Topinė vipinė guma! Visiems rekomenduoju tai kreipti dėmesį, kokį renkiesi spiningą. Taip tu ir turėsi praktiškai rezultatą, nes spiningas tai daro pravedimą, padeda padaryti pravedimą ir kaip minėjau tą įkalt vinį
starkiai kirst kablį, kad jisai neišsikratytų, o didelio starkio tai kaip siena yra ten viduje gerklėje galva, tai kas gaudo, tas žino, kad reikalingas smūgis. Tai vat tuo spiningu tai tikrai aš labai buvau patenkintas ir ilgiu jo. Aš žinau, kad jis geras yra ir su lengvesne versija gaudžiau nuo 5 iki 23 gramų, du 18 ilgio. Tai man trūko jo ilgumo ir jeigu gaudant ir pravedimo, tokio gal dar griežtumo, tai dar yra antra versija naujiena šių metų, tai yra, man atrodo, 8.36 gramo, tik ilgis 2.25, man atrodo, va. Tai toks universalus, jau rimtesnėm truputėlį, didesnėm asalam irgi mesti, bet ne patiems didžiausiams, tai toks stovim gerai gaudyti su juo. Tai va, ta tokia gama, tie trys spiningai užpildo mano viską praktiškai, ką aš norėjau. Ir šį sezoną mane visi ir lydės. Toliau labai adekvatus toksai pasirinkimas yra ir kainos atžvilgių, ir smagumo, tai V4 serija. V4 serija tokia ruda spalva, faina visai, madinga dabar automobilius dažyti tokia spalva. Tai matomai ta mada neaplenkė įrankių gamintojų. Tai ta serija tikrai turi įvairiausių ir gramatūrų, ir jinai tikrai ir kaina gera. Ir galima susikomplektuoti nuo lengvo maslo pravedimo iki ilgo, didelio, rimta maslo mėtymo spiningo. Atkreipkite dėmesį, kas ieškosite ir norėsite kažką tokio įsigyti, tai yra 7.21 galbūt tokia universali gramatūra, kur galima ir lengvesnius, ir rimtesnius jau maslus mėtyti. Gal 5.15 yra skirtingų dviejų ilgių toks liaunesnės, tai galima ir labai tokius mažesnius masnus mėtins, apie ešeris pagalvojant, nu, žodžiu, tinkamas irgi. Ir ten dar yra gramatūrų, nežinau, iki 100 ten virš. Ir plati gama labai. Masalai. Masalai renkuosi, galima susiformuoti iki Liepos mėnesio kažkur tai vidurio. Tai pagrinde aš iki 14 cm visas gumas. Jeigu mes praeitumėm va čianais pro stendą, tai pavyzdžiui, nu va, 14 tai yra, va. Nu, galima imti jau ir šitokis, 18, bet geriau 14. Tada vat labai 12. Bet šiaip labiausiai tinkamiausia mano tokie pastebėjimai yra nuo 9 iki 12 cm. Nu tai va čia žiūrėk. Čia 9, čia tarkim 10 cm. O, geras spalva. 10 cm. O 9 cm tai yra bultizai. Einam, parodysiu. Va. Tai yra 9 cm. Labai pasitvirtinusi forma. Nu gerai, čia hipotizai dar, kaip sakiau, parodysiu. Va tokios labai irgi tinkamas. Žiauriai. Negalvokit, kad tokia guma tai maža žuvis. Toli gražu. Toli gražu. Mėgsta jie, vat, nežinau, ypatingai birželis visas. Liepa. Fantastika. Ir va, diglė. Irgi. Šitai. Elgio mėgstamiausia. Ešeriukai. Įdomus irgi variantas, kai nerš susirenka. Lydekos pradeda juos kapoti irgi. Tokie nieko visai. Nu, žodžiu, prisidėjau dar irgi, va, ešeriam. Tokio dydžio ir kas pastebėjau, vat būna, nori pagaudyti tų tokių mažesnių starkiukų, pasitreniruoti. Tai labai tinka 7 gramai šitas. Ir palei dugną, kur pamatai, va, tokį lengvą pravedimą, ten jie kala. Dabar viskas. Pabaigiau pasirodymą žuklės reikmenų parduotuvėje. Viską komplektuosiu, sudėliosiuosi į dėžutes. Ilgas laukia labai užsiėmimas, nes visam sezonui pasiruošti ir apgalvoti visą strategiją užima laiko, nes vis tiek labai gerai, kad šitai išvažiavimas yra į Švediją. O dabar važiuoju į laivyną ir noriu pasižiūrėti, kaip laikosi mano ruošiamas finvalas,
Šiais metais turėsiu naują savo vandens draugą Finvalą dar. Nesugalvojau jam pilnai pavadinimo, bet jau mintys. Visokios audžiasi, kaip aš tą savo gražuolį pavadinsiu. Ir reikia pasižiūrėti, su kuo visgi atviro vandens sezoną pradėsiu šiais metais čia Lietuvoje. Tai reikalingi trys laivai, nes mes norime rinktis ežerus pagal save, o ne pagal plaukiojimo taisyklės. Šį kartą apie tris laivus, einu apžiūrėti, kokia jų situacija po žiemos. Štai mano terchi, kurį laivynas paruošė man šitam sezonui pradėti. Lipsiu pirmiausia į šitą Kauno laivelį, kuris yra padarytas distancijos valdymas su e-propulsionu. Strongeris uždėtas, kad kilnotųsi. Elektrinis variklis, o nereiktų ranką kilnoti, irgi labai geras daiktas. Atkreipkite dėmesį, kas turite, pavyzdžiui, benzininius variklius, be trimo, tai elektrinis trimas išgelbėja šitą situaciją ir lengvina plaukiojant, galima pakelt, priplaukiant prie kranto. Elektrinis variklis Navi 3, e-propulsion, na ir ultra dvyliktukas, kuris kol kas nuimtas, bei minkota elektrinis inkaras ir variklis priekyje, superinis laivas. Algi, bent jau sezoną tikrai pradėsime su baltu, gražiu laiveliu. Ir antras variantas, su kuo šį sezoną plaukiosime, tai va, Blinderis 445 Sportsman. Su juo praeitą sezoną plaukiu jau Suomijoje. Čia yra 25 arkliai. Jis bus nuimtas ir uždėta 99. Tai vat dėl to, kad taisyklės riboja plaukti nuo birželio 21 su galingesniais varikliais po daugelį ežerų. Tenka transformuoti ir perdarinėti laivą, kad galėčiau plaukyti su benzininiu varikliu. Nes įimant didesnius ežerus yra dideli nepatogumai. Plaukti vien tik tais jau su elektra. Taip kad tenka perdarinėti ir D99. Nu, pažiūrėsime, kaip jisai plauks ateityje. Nu ir galiausiai vyšnia ant torto, Finvalas, einame. Štai jisai. Mano ofisas, mano darbo ir laisvalaikio praleidimo vieta bus. Štai. Limited edition. Hupu. Viskas nauja. Mano ofisiukas. Algi, liūdna nebus mum, kai žuvys nekips. Magnetola. Fusionas. Pats rimčiausias. Šviesos muzika. Pravesta. Daviklių, pakrovėjų, įkrovėjų. Kiekvienam skirelyje. Ačiū tau, Algi, nupirkai meškerėm dėklų. Nes viskas būdavo sumesta bent kaip. Bet dabar teks tau juos atgal pasiimti, nes mums nereiks. O, nes viskas yra štai čia. 1, 2, 3, 4, 5 meškeris po 2,5 metro. Netilps mano 2,70. Jinai visada bus paruošta žvejot. Labai laukiu šito laivo, kada jį renk. Nes ilgai plaukiau, ilgai rinkausi. Ir pasirinkau Finvalą 505. Dėl, žiūrėkit, kiek erdvės. Matot? Dėl paprasto labai dalyko. Man leisti laiką su žvejais, pat Algiu, kad jam erdvų būtų, reikalinga buvo salonė erdvė. Ir čia vat yra 50 metras 55, nuo čia iki čia. Tai yra erdvų, čia yra, va jau matosi. Drąsiai gali, čia atsisės žmogus, keliais nesišpaguoju, galiu. Taip, anaip.
didžiausias. O, čia ir tentą pasiėmiau, kad su šeima panakvot, panaktinėt, kad šilta būtų. O. Didžiausias privalumas dar va. Hoppa. Ir viskas. Ir kas jau čia mėgsta, galės va. Fū, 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 čia mačia žvėjot. Mesti čia taip. Galiausiai gali prigult, palsėt. Čia bus mūsų šaldytuvas, dar nepadarytas iki galo. Matau, dar ir vairas neuždėtas. Kolonėlę keičiu. Dėl to neuždėtas. Noriu, kad kilnotųsi man vairas. Dėl to užsisakiau papildomą vairo kolonėlę. Užsisakiau naują daviklį, daviklio laikiklį. Ir čia man šitaip nepraeina tokie bairiai padaryti. Aš noriu, kad būtų gražu, estetiška viskas. Tai čia bus pakeista viskas ir padaryta kur kas seksualiau. Didžiausias privalumas variklis su netrosiniu, perjungimu netrosiniu. Tai tyliai, be jokių dung, dung, švelni, elgi, aš junginėsiu, ne, tau jokio pavojaus, galėsi ant kampuko stovė. Ne, ne, tau tinksta galimybė iškristi iš laivo, išsimaudyti. Ai, daiktadėžė va čia dar yra didžiulė. Opa, matai, Algi, tilpsi tu čia? Dušiukas. Apsiprausti. Prakaituota kaktą nuo didelių laimikių, kai trauki. Jeigu tu manęs neklausysi arba didesnė žuvį žmonė pagausi, aš manau, čia suraityčiau tave į šitą, sugrūšiu. Taip, lengvai paukšt pasikelia. Fantastika. To, ko man reikėjo. Prisės patogu. Daug erdvės salone. 505 Fish Pro. Ilgas, 5 metrai virš. Gerai banga, jau sunkus. Man sunkumas, sunkus yra privalumas, nes gerai pjauna banga. Algi, šitus tai gal į kelionę įsimetam, nes plauksimės truputėlį kitokio tipo laivais. Tai mums pravers atsarginiai įrankiai, kai saugiai bus sudėti. Dekatlonė, va, visiems galiu parekomenduoti. Algiukas man nupirko. Neatsimeni, kiek mokėjau už vieną? 7 eurai, va. Žiūrėkit, koks bajeriukas geras. 7 eurai. Kotas įsikiša viršūnė ir su ryte gražiai susisega. Tai galiu taip, va, kiekvienai miškirytį. 7 eurai. Nu, tai gumukai plaukams susikabinti panašiai kainuoja. Pareklamuosiu Dekatloną, va. Tikrai geras daiktas. Vėl nežinau, kiek čia įsitempia, jeigu labai ilgas gal ir čia taip reikia atsargiai plonesniam įrankiui, bet... Skirtingų ilgių. Ai, skirtingų ilgių? O tai kokios tu čia man nupirkai? 450. O čia yra parašyta kažkur? Ai, nuo 220 iki 270. Nu gerai, gana čia maivytis ir džiaugtis. Viskas. Laukia tik tais, kada bus įleistas į Kauno marias ir į Birštuną, ir atgal, ir į Birštuną, ir atgal. Techninis pasiplaukėjimas, vadinama, tai leidžia kalbininkai apkatkė. Niekaip nesugalvojam lietuviškai, kaip tai vadinasi. Dar naujiena, kas ant priekio laukia mūsų, tai naujas Garmino Kraken, elektrinis variklis, kuris turi nerealių funkcijų, bet apie tai vėliau sėkite mūsų laidas, kaip čia neišsimainot. Galėsiu pasidalinti viskuo, kaip ir minėjau, kas jį sumontuota, kas bus papildomai sudėta, kokie įrankiai, nuo žiūronoj ten, nuo žiodiklio, lydekai, metro ir visų kitų smulkmenų, ką reikia turėti katerėje visiems gyvenimo atvejams, kad jausti komfortabiliai ir tik tais galvoti apie žvejybą ir gerą leidimo laiką ant vandens. Na, žodžiu, susikomplektuoti man šiaip netaip pavyko. Kateriai ruošiami, įrankiai sukrauti. 2 dienas po 6 valandas, žinokit, užtrukau, kol viską susidėjau, susikomplektavau, sudėjau pas Česlovą į laivelį, į katerį. Ir pajudėjo tas kateris čia į Malarino pusę, į Stokholmą,
O mes skridome su kompanija, kiti su lėktuvais. Aurelijus bičiulis tempėsi savo naują pirkinį Finvalą, su kuriuo, kur man labai buvo laukiau ir smalsu išbandyti, kaip viskas ten veikia, nes tai visiškai naujas laivas, tiek ir gamintojo pagamintas naujas, tiek ir man naujas, nebandytas, neplaukiojęs. Labai ir smalsu buvo pažvejoti ir iš marinę perdarytų laivukų. Viskas, aišku, sukomplektuota su elektriniais varikliais ant priekio, Garmin LiveScope aparatūra. Pilnai įrengti laivukai. Čia yra siūloma, čia kur važiavau, prie Malareno. Sąlygos yra tikrai fainos ir tokios, nu, galima pasakyti, įdomios, išskirtinai įdomios, dėl to, kad tokius du laivukus galima čia išsinomuoti vietoje ir abu įrengti su, kaip ir minėjau, su Garmino LiveScope sistema, bus konsolėmis. Tada čia mums pasitiko vietinis žvejys Lauras, kuris irgi turi savo laivuką, taip kad čia gali nemaža žmonių grupė atvykti nieko neturėdami, ir įrankius pasirūpinta, ir aparatūra, ir žino, kur žuvys kimba, ta prasme, nes ir varžybose čia vietiniai lietuviai dalyvauja, tai tikrai nemažai laiko praleidžia, daug laiko, net ne tai, kad nemažai ant vandens. Dėl to informacija visada šviežia ir visada žinome, kur žuvis laikosi. Nu, žinot, pagrindas yra žinot, kur žuvis, tada ją sugauti, tai čia reikalas yra kiekvieno asmeninis ir žuvų apetito. Tai mūsų pirma žuklė tokia dieninė, norėjome dieną pasitikrinti, kaip čia viskas vyksta, nes pagrindai vyrai sakė, kad naktim pamatysit visai kitą vaizdelį. Tas pirmas vakaras jau vien tik atskridus, labai patogu, kad tu gali iš karto į taksą sėdam, iš oro uosto 30 km nuo Stokholmo, penkiese sumokėjom 70 eurų už taksą, už voltą, atrodo, jeigu neklystu, ten užsisakėm, greitai atvažiavo, busiukas, susimetėm daiktus, paukšt, čia 40 minučių ir mes jau vietoje, ir perkandė iš karto į laivus, grįžt žvejot. Aurelijus pirmas atlėkė su Tomu, tai iškart šovė net mūsų nelaukė, nes jie atvažiavo šiek tiek su keltu anksčiau, persikėlė
Ir jie nuo 11 jau gal valandos jau jie čia brazdėjo jau. Mes šiek tiek vėliau, niekur neskubant, pažvėjojome iki gal pusė 9 ar 9 vakaro ir jau iš karto buvom apdovanoti laimikiais. Toliau vėjai mus čia pasitiko ir nelabai palankus orai, kad pakankamai ten, kur Laura sakė, kad reiktų plaukti į kairę, mes galėjom plaukti iki dešinę, į kairę nepavyko nueiti. Tai žmonos mūsų liko visas patenkintos, kad į kairę neplaukėm, plaukėm tik į dešinę. Tai ten starkiai šiek tiek yra koncentracija mažesnė, bet mes jau ten radom, bet užtat netoks supimas ir visgi didelis ežeras, tai gerai, kad turi įvairių krypčių, užuovėjų, kur galima nuplaukti ir žvejoti. Tiek mes drįsome čia iškišti nosį ir į tą platesnį vandenį. Taip, nesilpnai pasiubavo, bet galiu pasakyti, likau nustebintas Marinę kateriukais, kad mes trys su 25 paturbintais arkliu. Iki 33 lėkėm, kad ir per tas dideles bangas, bet glisavome. Šiek tiek, aišku, taškę gavom, nu, bet mane nustebino, kad yra ta, kad ir tokiam vandeniu riba kultūringai saugi plaukti su šito laiveliu. Taip, kad tik tai, aišku, lengvėjimas duoda savo. Tai yra sudėtinga žvejyba, darosi, kilnoja tai elektrinį variklį. Masalas ten tai atsiranda, ekrane tai dingsta, tai žuvis atsiranda, tai dingsta. Kilnojimas, tas vyksta toksai karuselės, linksmieji kalniukai. Tai silpnesnių skrandžių turėtojams, tai nerekomenduoju plaukti į kairę, geriau plaukti reikia į dešinę, žodžiu. Kur mažesnis banguotumas, aišku, tas vėjas toks išilginis išėjo pūtė, tai kelias dienas tai pakankamai sunkino mums žūklę, bet mes buvom ramus dėl to, kad programėlė orų rodė labai teigiamus rezultatus, kad ateina saulutė, rimsta vėjas, prasidės tokia smagesnė ta žūklė. Nu, tai taip ir buvo. Žodžiu, sėkmingai oras pasitaisė, po truputį ir žuvis pradėjo geriau kipti. Na ir ta pirma mūsų kelionės dalis. Ir buvo žvalgyba dieninio, rytinio, vakarinio plėšrūno. Tai ir dekėlių pagavom, tai ne viską nufilmavom, aišku, ir starkių pagavome. Diena jau, kaip sakoma, apšilė kaulus, atšalė kaulus, apšilė sąmonę, gal taip galima pasakyti. Laukime tų didžiųjų vilkų naktinės žuklės, kur pats esu nedaug kartų bandęs, bet daug esu girdėjęs. Taip, kad tokie vat, mūsų nuotykiai diena, o dabar einame į kairę ir naktį. Mūsų žmonos bus tikrai nepatenkintos, bet mes už tai būsime linksmiai. Kodėl mus paskandinai? Pergalės purslai! Šiandien tiek.
laukite intriguojančių mūsų nuotykių naktį kitą savaitę. O dabar sudie. Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas.